Melo sąryšį su fiziologiniais pokyčiais organizme žmonės pastebėjo seniai. Pavyzdžiui, senovės Kinijoje apgaulė buvo siejama su sausa burna, tad įtariamieji turėdavo kramtyti ir išspjauti saujelę ryžių. Jei grūdai likdavo sausi, manyta, kad žmogus meluoja. Naujausia melo atpažinimo technologija iDetect melą nustato vien iš tiriamojo akių judesių. Tai iDetect technologija atsirado ganėtinai neseniai Amerikoje. Prie jos prisidėjo tikrai labai žymus iš poligrafo tyrimų srityje žmonės, kurie tiesiog bandė labiau automatizuoti patį poligrafo procesą, bandė pašalinti žmogaus faktorių didžiąją dalimi. Tai yra, kad nebūtų tyrėjo įtakos, o procesas būtų kiek įmanoma tikslesnis, moksliškesnis. Ir dabar jau ganėtinai plačiai visam pasaulyje paplitus yra. Kai kurios šalis ir savo teisėsaugos pareigūnus tikrina, priimdami į darbus, ar kariuomenė irgi sprendžia kažkokius vidaus problemas. Tyriamasis atlieka pusės valandos trukmės testą, kurio metu atsakinėja į ekrane pateikiamus klausimus. Aukštos raiškos infraraudonųjų spindulių kamera 60 kartų per sekundę fiksuoja akise nevalingai vykstančius pokyčius. Iš viso pačio tyrimo metu matuojami apie 16 skirtingų indikacijų žmogaus. Tai yra ne tik vyzdžio sutraukimas, bet ir reakcijos laikas, fiksacija, kur žmogus žiūri skaitydamas, ties kuriais žodžiais susitelkia, galbūt užstringa, ilgiau žiūri, mirksėjimas ir kiti išduodantis veiksniai, pagal kuriuos jau tada algoritmais apdorojama ir sprendžiama, ar žmogus sakė tiesą ar ne galiausiai. Melo atpažinimo specialistų Lietuvoje nedaug, vos 10. Dauguma jų dirba valstybinėse institucijose. Akių motoriniai tyrimai padeda spręsti saugumo, korupcijos ir kylančių grėsmių klausimus. O dėl kokių priežasčių į melo specialistus kreipiasi privatus klientai? Iš daugiau juokingesnių atvejų galbūt būna, kad žmonės kreipiasi norėdami kažką sužinoti apie save. Tai aš, kad žmogus sako, vat, ar galite man ištirti, kad sužinočiau, ar buvau neištikimas. Tai tada būna tiesiog šiek tiek nesuprastas principas, kas yra ta melo detekcija, kad mes galime atpažinti tik tai, ką žmogus žino, kad meluoja. Mes netyriam dėl absoliučios tiesos. Mes vagystės rečiau, bet taip pat būna, bet dažniau kompanijos kreipiasi dėl vagysčių, kai dingsta kažkoks turtas ar pinigai. Ir yra grupė darbuotojų ir ne iki galo aišku, kas galėjo pasisavinti tą turtą, tai tada irgi kreipiamasi. Taip pat viena iš paskričių, kam šitą įrangą sukurta ir kam pritaikyti ant to, tai yra atrankoms. Kai mes turime kandidatus į kokias nors vėlgi reikšmingas pareigas ir norim patikrinti, ar pavyzdžiui, jisai nėra įvykdęs vagysčių ankstesniuose darbuose, ar nėra jautrios informacijos nutekinęs, ypatingai, jeigu tai kažkokios vadovaujančios pareigos ir informacijos atskleidimas konkurentams turėtų tikrai didelę žalą kompanijai. Tai manau, jos norėdamos apsidrausti kreipiasi irgi, bandydamos patikrinti savo būsimus ar esamus darbuotojus dėl kažkokių tokių nepageidaujamų veiklų. Kodėl mes sunkiai atpažįstame meluojančius žmones? Visų pirma dėl to, kad vengiame patirti konfrontaciją. Taip pat gerokai pervertiname kūno kalbos siunčiamus signalus arba klaidingai interpretuojame regimus požymius. Tie indikatoriai yra labai neintuityvūs. Tai, ką mes galvotumėm, kad yra tiesą sakančio žmogaus požymiai, dažnai yra atvirkščiai. Kad kūno kalba nėra tas geras įrankis melui atpažinti ir tą, ką kitai vertina kaip melo požymis, neretai yra tiesiog stresas. Paspėliokite ir jūs. Jei žmogus pasakodamas apie įvykį sako, kad neprisimena tam tikrų detalių, kaip jums atrodo, tai melo ar tiesos požymis? Labai didelis nuoseklumas yra dažnai meluojančio žmogus požymis. Tuo tarpu tiesą sakantis žmogus dažnai prisimena papildomų detalių, sugrįžta, kažką papildo, kažką praplečia. Lygiai taip pat sensorinio požiūrio yra skirtumų. Pavyzdžiui, meluojantis žmogus labiau linkęs pasakoti tik apie faktus, tuo tarpu tiesą sakantis žmogus gali prisiminti kažkokias kitas detalės, tokias kaip kvapai, garsai, kitų žmonių nuomonės. Tai yra daug spalvingesnis pasakojimas, negu melagio tą istoriją vadinam. Yra du moksliškai pagrįsti keliai melui atpažinti. Tai yra vienas kelias, kai mes matuojame žmogaus kognityvą apkrovimą. Tai reiškia,
kiek apkrautos jo mąstymas kalbant ir kažką sakant, nes yra bazinė prielaida, kad žmogus meluodamas labiau kognityviai apkrauna save, reikalauja daugiau kognityvinių resursų, tai reiškia tiesiog meluoti yra sunkiau negu sakyti tiesą. Dėl to, kad vėlgi mes turim galbūt turėti tą tikrą variantą mintise, turim atrodyti tikinamai, turim, kaip sakoma, sekti daug dalykų vienu metu ir tai yra sudėtingiau. Antras kelias yra turinio analizė. Tai yra, kad mes galime analizuoti, kaip žmogus sako dalykus, kuriuos jisai sako ir pagal tai vertinti, ar tikėtina ar ne, kad jisai meluoja. Melo apraiškų galima rasti ir gyvūnų elgesyje. Taigi taip pat, jeigu žiūrėtumėm beždžionių kokio elgesį, kad būna beždžionės ieško renka maisto, jeigu, pavyzdžiui, yra kažkoks kolektyvinis maitinimasis, kurie visi surenka maistą ir dalinasi, tai būna tokių atvejų, kad beždžionės pasižiūri, jas kas nors mato, jeigu niekas nemato, pavyzdžiui, suvalgo tą vynogę, o jeigu yra aplinkui kitų beždžionių, tai į tą bendrą katilą atneša. Tai aš manau, kad čia lygiai taip pat neverbalinis, bet melavimas lygiai taip pat gyvūnų irgi tarpe. Manau, kad kažkokiam dalį melas tikrai reikalingas ir negalėtumėm sėkmingai funkcionuoti, būdami visiškai atviriami su metu.